Sveiki ir ačiū jums visiems už tai, kad jūs remiat. Ir šiandien mes turime ypatingą datą, mes turime ypatingą mėnesį, rugsėjo mėnesį. Ir jeigu jūs visi prisimenat, lygiai prieš metus aš nedrąsiai pradėjau šitą kanalą. Ir kas buvo mano pats pirmas pašnekovas? Tai yra tas pats žmogus, kuris sėdi dabar čia, beveik tą pačią dieną, lygiai prieš metus, Marius Laurinavičius. Labas, Mariau, kaip man malonu tai matyti. Labas ir man malonu, tai sveikinu pirmiausia. Ačiū. Ir ko gero galėčiau save tokiu talismanu net vadinti. Gerai sekasi, tai vat, esi, čia tik dėl manęs. Tu esi maskotas mano, bet aš tavo Substako tam tikrą prasme irgi esu, nes aš jį labai dosnį reklamau, nes man negaila, nes mes turim vienas kitą palaikyti. Tai aš Substako tavo kanale užsidėsiu, aš turiu iš tų laikų Amberio kostiumą, tokį prakaitų prasmirdusi, prarūgus. Amberį atsimeni tas su tuo apelsinu krepšinio. Tai ne, ten ne krepšinio, ten tas deformuotas, kur būna, kai nesėkmingi gimdymai ir vaikus traukia už galvos repliam. Tai tada ištraukia Amberį. Baik čia jau. Gerai. Jokas šona, Mario, mes turim turbulentinius laikus. Jie visada tokie yra ir klausom tavo. Žinom. Na, tai nuo Masko gal pradėkim. Pradėkim nuo Masko. Turėjo ten su bačiuliu didelį diskusiją. Buvo mūsų diskusiją. Kanale, turėjom didelę diskusiją, kai kurie netgi patronai buvo tokie, kaip čia patogus, durni, kad net neperskaitė arba perskaitė ir ignoravo mūsų su Audrium bendrą prašymą, kad diskusijoje laikykitės ad hominem, nedarykit. Ir kai kurie tiesiog lojo ant manęs, kai kurie ant Audrius, tai teko atsisakyti. Tada jie lojo kitur dabar, kad nepakenčia kritikos ir Manauskas. Tai žinai, klasika. Tai va. Tai jo, tai šiaip tai visai gerai, nes įdomu bus šiek tiek ir padiskutuoti, galbūt, nežinau, ar čia bus priešingos ar nepriešingos bus nuomonės, matysim. Bet nes aš, kaip žinai, iš principo nežiūriu dėja jūsų kanalą, va tavo kanalą prenumeruoju, o jūsų iš principo neprenumeruoju. Okay. Tai, na tai va, tai, bet aš manau, kad tikrai papasakosiu bent jau tavo žiūrovams šiek tiek daugiau, negu jūs tenais padiskutavot. Potencialiai padiskutavom. Nes ypač tos jubiliejinės laidos proga, netgi turiu kai ką tau paruošęs, ko dar mano Substack žiūrovai nematė. Labai gražu, Mario. Čia su sveikinimai tiesiog. Labai gražu, gerai. Tai va, tai dėl Masko, na, tai visi diskutuoja dėl to, na, tai geras jis, blogas, galima taip, negalima, žudo jisai ukrainiečius ar nežudo. Ja. Tai iš esmės, kaip ir mano nuomonė, jisai tiesiogiai žudo ir to aš nebijau pasakyti. Nes, na, labai gerai ukrainiečių, ten, kuris ten Podoliakas, man rodos, tą suformulavo, kad tie, tą, ką jisai sustabdė, tai yra, na, laivyno atakas, tai tie iš to laivyno laivų yra leidžiami kalibrai, kurie tiesiogiai žudo, dabar žudo ir toliau žudo Ukrainos žmonės. Tai terminį, ten ukrainiečių buvo vandens dronai, kurio sustabdė Masko, reiškia, tas Starlinko atjungimas, ir jie nenumušė tų laivų, kurie yra paleidėjai kalibro. Na, ten iki galo, kokia ten ta operacija, nes vis galų gale tos operacijos ir prieš Krymo tiltą ir prieš tuos laivus jos vyksta ir vyko ir dabar ten pakankamai Krymo kryptim vyksta netgi tokie dalykai, kad jie dabar atsiėmė tuos naftos ir dujų išgavimo ten tą platformą, taip. Kas yra, na, tiesą sakant, sunkiai tikėtinas man pačiam dalykas. Čia vienas tokių, sakyčiau, sėkmingiausių turbūt. Ne tie, kad jis kažkaip strategiškai ypatingai reikšmingas, bet na, atsimti per šitą karą tai, ką jie prarado dar 15-ais ar kokiais ten metais, na, čia jau yra, čia yra didesnis proveržis, negu tą mes matom, na, to, čia reiktų dėl visą ko pažymėti, kad tai nėra, yra ne tik simbolinė pergalė, bet tai yra ir pergalė prieš potencialiai rusų technologijų prikaišių tą naftos žiūrimo sekimo sistemos, sonarai, taip turiu. Bet, nu, aš sakydamas, kad strateginė prasme gal nėra tokia didelė, todėl, kad, nu, nuo to neišvystysi polimo. Ja. Tai, na, sakykime, kažkoks polimas, ten tas, kur yra tas kontropolimas, dabar vyksta ir užėmi ten kažkokie kryptim, kažkokie gyvenvietė, ir čia jau tu gali išvystyti polimo toliau, ir čia yra strateginis laimėjimas, nes tai to čianais nėra, bet iš esmės iš tikrųjų labai didžiulis dalykas. Tai, nu, tai čia jau visai kiti dalykai, bet ką Maskas padarė, vėlgi, jisai teigia, kad jisai neišjungė, nors čia, mano galva, čia didelio skirtumo nėra. Nes tai reiktų, vėlgi, žmonės, kad tiksliai viską formuluot, tai jisai pats teigia, kad jis neišjungė, o kai gavo prašymą iš ukrainiečių, neįjungė. Ir jo manimu tai yra labai didžiulis skirtumas. Mano manimu tai čia nėra jokio skirtumo. Jisai vis tiek atsakingas už, na,
bent jau už tas raketas, kurios skrieja iš tų laivų Juodosios jūros laivynę, jisai tiesiogiai dabar, kadangi jis tai padarė, mano galva, na, už tą žūtis yra atsakinga. Jeigu kas nors su tuo nesutinka, tai na, tada galim ginčytis. Bet, bet čia yra didesnė problema su Masku ir vėlgi aš turbūt vienas pirmųjų Lietuvoje pradėjau viešai apie tai kalbėti, dar čia praeitą rudenį sulaukiau labai daug piktų reakcijų, ypač tų visokių Tesla mėgėjų ir... Nes tada, tarp kitko, aš ten pasidalindamas tiesiog visai kitų raginimų boikotuoti Tesla, na, iškėliau tą problemą, na, pritardamas, aišku, bet iš esmės ten ne mano raginimas buvo boikotuoti Tesla, buvo visai vakaruose raginimas boikotuoti Tesla dėl to, ką Maskas daro, nes jisai tapo, taip aš pavadinčiau, jisai tapo rusų naudingų idiotų. Ir tapo, kas, vat, ką aš čia, ko dar ir mano Substack kanalo skaitytojai nežino, ir tą aš medžiagą tikrai padarysiu, tai vėlgi ir trumpai, ir vienas dalykas, ką aš visados darau, tai tuos dalykus reikia duoti su nuorodom, tai aš tik tai štrichais papasakosiu. Esminis dalykas čianais yra, kad, na, ko reikia rusams, kai jie nori daryti įtaką tokiems žmonėms kaip Maskas. Jiems reikia prieimo prie jų. Šiuo atveju mes galim kalbėti ir to, ko gero, nors aš savo Facebook'e kažkada dar tada, vat, rūdienį, man rodos, esu dalinėsis, bet turbūt netgi tie, kur matė, jau pamiršo, o daugelis nežino. Tai prie Masko rusai priejo iš dviejų pusių, bet tiesiogiai, absoliučiai tiesiogiai, ne tai, kad ten, tai pirmiausia yra toks Igoris Kurganovas. Mhm. Igoris Kurganovas, kuris iki vat, to laiko, tai yra praeitų metų gal vasarą kažkur tai vyko tas konfliktas, jisai buvo vienas artimiausių Masko patarėjų. Oficialiai jisai vadovavo ten jo labdaros ten kažkokiam ten skirstimui, bet jis su juo gyveno namuose jo. Nu, ta prasme, aišku, ne vienam kambarį, bet, nu, įsivaizduokim ten Masko namus, bet su juo gyveno. Taip. Kurį laiką, ne visą laiką, bet kurį laiką gyveno su juo. Jisai darė jam milžinišką įtaką ir tada kita pusė Masko ten tos komandos, irgi ten vienas iš artimiausių patarėjų, laimėjo kovą. Nu, ir taip yra sakoma, kad čia vienas patarėjas išgujo kitą patarėją. Bet įdomiausia to istorija buvo, kad tai įvyko tada, na, vėlgi ten, ar tos kovos tiesiogiai su to susiję ar nesusiję, ar tiesiog kovos tarpusavio, čia sunku pasakyti, bet tai įvyko tada, kai FTB pradėjo tyrimą dėl Kurgano. Mhm. Tai yra, na, tai buvo formuluojama dėl įtakos Amerikos verslui ar kažkaip tenais panašiai, bet, nu, visiškai akivaizdu, kokį tyrimą jie pradėjo. Vėlgi, tas tyrimas nieko nesibaigė, tai irgi reiktų pabrėžti, bet, na, tai yra faktas. FTB tyrimas dėl Kurganovo buvo pradėtas. Tai yra, amerikiečiai akivaizdžiai įtarė rusų įtaką. Mhm. Tai Kurganovas, vėlgi čia galima papasakoti, Kurganovas, tai yra, vėlgi, kas labai įdomu, kaip tokie dalykai yra daromi, jis yra pokerio lošėjas. Jis yra ne koks nors tenais, nežinau, ten guru, ten kokio nors verslo, ar ten vadybininkas super, jis yra pokerio lošėjas. Jisai iš pokerio lošėjo pasidarė labdaros ten kažkokių mecenatų tenais ir per tai, per savo merginą, kuri tuo metu buvo Masko šitos, vat, kur dabar kaip tik yra kalbama šita Grimės, nu, slapyvardis Grimės, ten ta dainininkė Kanados. Tai vat jos draugė buvo, tai per ją jisai priejo prie Trumpo ir tapo vat to tokiu patarėju. Ir tapo, Trumpo? Prie Masko. Okay. Prie Masko. Kodėl man tas Trumpas čia? Freudinis, okay. Matyti. Tai va, tai tokiais būdais, vėlgi čia dabar kas nors aiškins, kad tas Kurganovas net yra jau nebe Rusijos pilietis, jis ten, ja. Viskas ten aišku iš esmės yra. Tai va, čia yra viena pusė.
Bet antra pusė dar yra dar įdomesnė, kad už tos kitos pusės, kur stovėjo, na, kuri pašalino Kurganovą iš Masko aplinkos, irgi stovi rusai. Va taip, iš visų pusių. Ten yra dar įdomesnė istorija, kur čia jau, ko gero, daug kas net ir yra girdėję, nu, tie žmonės, kurie domisi tais dalykais, yra girdėję, kokiais 12-ais, 13-ais, aš nebeprisimenu metais, rusai pradėjo tokią operaciją, kuri nuskambėjo paskui, nu, kai paaiškėjo, nuskambėjo per visą pasaulį, čia jau žymiai vėliau paaiškėjo ir nuskambėjo, kai jie pradėjo investuoti į Facebooką ir Twitterį. Tai Facebooką jie buvo investavę 10%, jie turėjo 10% Facebook rusai. Čia vėlgi... Akcijų? Taip. O dėl. Nieks to neprisimena. Čia vat, kaip pavyzdžiui, kai mes šnekam apie Facebooko, na, ten tuos visus prorusiškus iš esmės, na, aš sakyčiau tikrai prorusiškai elgesi. Tai vėlgi... Ne, aš nesėjau taip labai tiesiogiai, kad ten sėdi kažkoks rusų agentas ar pats ten Zuckerbergas patapo ten rusų agentų, bet, na, prieimas buvo tiesioginis, sakau, 10% akcijų. Ir čia yra Facebooko pradžia, jie turėjo 10% akcijų. Turminiai 7 metai kažkur čia? 9. Ok. Mhm. Čia yra vieša informacija. Gerai, čia, čia. Tai va, tai tuo pačiu metu, jie pradėjo, žodžiu, ne tik Facebooką, Twitterį, tai vėlgi atrodytų, na, tai Trump šitas Maskas nebuvo su Twitteriu, tai jis dabar tik su Twitteriu. Tai šiuo metu žmogus iš tos komandos, būtent tos, na, investuotojų komandos, kuri pradėjo su Facebooku ir Twitteriu tuomet, yra, vat būtent, kai Maskas pirko Twitterį, žmogus iš tos komandos tapo trečiu didžiuoju investuotoju. Be Masko, ta prasme, bet ten buvo ir daugiau investuotojų. Ten jo ten toksai vienas partneris iš Amerikos, kuris ten laikomas vos ne jo mokytojų. Ten. Dar ten buvo, o trečiu didžiuoju investuotoju, nei daug, nei mažai, 700 milijonų dolerių. Tapo toksai rusas, turintis fondą dabar V-Capital, toksai vadinasi. Tai čia yra ta pati komanda, absoliučiai. Ką reikia žinoti apie tą komandą? Ta komanda viską pradėjo su Usmanovu. Tai yra iš esmės Usmanovas, vėlgi, oficialiai tai yra Usmanovas ten kažkaip vis nueina į paraštės. Čia tokie vat, investuotojai, jie patys ten patys iš savęs ten labai yra tokie... Vat, O už jų stovėjo, nuo pat pradžių, už jų stovėjo Usmanovas. Tai yra Usmanovas, tai yra, na, nuo tas Rusijos mafijos valstybės, aš sakyčiau, vienas iš pagrindinių simbolių, nes jisai gali būti siejamas ir su KGB, ir su kriminalu, ir su dabartinė valdžia, ir su oligarchais dabartiniais, jis ten vienas iš turtingiausių dabar žmonių, ten prieš jį vykdomi visokiausi tyrimai, dabar vakaruose Vokietijoje ypač tyrimai. Tai va taip vat, ta istorija, kurios dar net ir nežino mano Substack kanalo skaitytai, va čia Maskas buvo iš abiejų pusių. Rus, va taip vat. Na, kai kas galėtų sakyti, na, kad čia verslas atsitiktinumai, dar kažkas, tai aš tai tik priminsiu Kasparovo frazę, kad aš tikiu atsitiktinumais, bet dar labiau tikiu KGB. Arba Savoro sakė, jeigu atsitiktinumų daugiau negu du, tai jau neatsitiktinumai. Tai va, tai va tokie... Rašytojas, taip, taip, o ne karvedys. Tai va tokie yra dalykai su Masku ir tai yra didžiulė... Vėlgi, tą tikrai aš visados noriu pabrėžti. Aš nemanau, aš pats nemanau, kad Maskas tapo kokiu nors ten rusų agentu, jis yra tiesiogiai kontroliuojamas. Bet įtakos yra daromos ne taip. Įtakos yra daromos tiesiog per, vat, na... Ta, vat, sakykim, Kurganovo draugė dabar irgi vat, yra, na, pavyzdžiui, Anne Applebaum, ten garsi tokia yra labai... Aš vakar pažiūrėjau naujo straipsnį, būtent apie Maską. Skaitai į Atlantiką. Jo, tai, vat, tai jos ten to straipsnio pagrindinė mintis, kažkaip tik sutapo, aš irgi apie tą norėjau, yra, kad Maską išgazdino. Nu... Savais apžiūrėjau, noriu pasitaisyti su Oros rašę, jeigu atsitikimų daugiau negu vienas, tai vienas įtumai. Aš sakiau du. Gerai, laikiau reikalingų pataisyti. Tai Anne Applebaum,
Na, pagrindinė mintis, ten aišku daug visko surašyta, bet pagrindinė mintis, kad, kad Maskai išgazino, na ir jisai pats aiškina ten apie tą, kad trečias pasaulinis karas, brandolinis ginklas ir visa kita. Tai va, to Kurganovo draugė dabar yra, na, tokia viena iš pagrindinių tos idėjos, va čia, kad, kad negalima leisti to trečio pasaulinio karo, brandolinio, jis ten daro podcastus, jinai ten didžiausius su, su visokiais. Va čia yra ta, ta, ta tradicija arba ta, tas, tas na, tendencija, kuri ateina iš, iš KGB laikų, kai dar ten, sakykime, na, devintajam, ypač dešimtmetį praėjusio amžiaus KGB, na, aš nežinau, kokia milžiniška operacija buvo surengus vat, būtent dėl to antikarinių ir antibrandolinių judėjimų. Jiems tai, tai tiek padėjo kovoj su, su vakarais. O taip. O, aš susimėt programą grėmę. Vėl ten prie amerikiečių bazės, ten tie taip, taip. Naivus, reiškia, žmonės. Nu, sąžininkai, bet naivus. Mariau, kad nepamirščiau, sekmadienį mano kolega Audrius Bačiulis, kuris šiaip promaskiškas, nu, kaip tai galėtų atrodyti. Taigi, jeigu aš teisingai supratau, kad Maskui buvo bepigu bijot brandolinio karo, kai Milly ir Sullivanas, tai jau triubijo garsiai ir tokiu būdu, tarsi, jeigu supratau teisingai Audrių, įtakojo Maską, kas skamba šiaip kredibliai. Iš esmės, iš dalies aš netgi galėčiau sutikti, nes iš tiesų tiek Milly, tiek Sullivanas yra tos stovyklos Amerikos administracijoje dalis, kurio Na, vėlgi, aš nesu tikras, kad jie tikrai bijo to brandolinio karo, ten, ten tiesiog yra ta kita mokykla, yra, na, iš esmės, kaip ir dvi tokios, čia jaučiau grinai politologiškai, dvi mokyklos susiduria, viena ta tokia, na, realistų, Kissingerininkų ir pavirtusių dar tokių, na, labai visko bijančių ir, ir, ir tai va čia yra Sullivanas. Ja. Ir, ir kas, kas jokingiausia, na, jokingiausia, turbūt baisiausia, reiktų sakyti, kad Milly kaip, kaip generolas, nes generolai Amerikoje, va, aš labai gerbiu Amerikos generolus, nes turėjau progos juos iš arti matyti, girdėt, kaip jie kalba, kaip argumentuoja, kokio išsilavinimo žmonės yra. Tai va čia man, man su Milly yra Na, turbūt didžiausias toks, didžiausias taigmena, kad jisai vat, nuolat ir, ir pakankamai nuosekliai palaiko tą tokį vat, Rusijai naudį. Aš nesakau, kad jis pats kaip nors yra įtakojamas, bet tai yra Rusijai naudingas naratyvas, kad tam ukrainiečiai nieko nelaimės, nuo ko prasidėjo. Ukrainiečiai nieko nelaimės, negali jie atsilaikyti. Kyvas per tris dienas? Kiek jis davė ten? Jo. Keliasdešimt valandų. Jo, ten tada, kad ne, ten vėlgi visi ten tie, kad čia grėsmė yra, kad neduot ginklų. Vienas iš tų, kurie vat, na, stabdo ginklų tiekimą, yra būtent Milly. Tai va čia visa ta komanda. Tai jie, taip, aš sutinku, kad netgi, nes vėlgi, sakydamas, kad Maskas nėra tas, kuris na, tiesiogiai ten kažkaip tai vykdo rusų valią, tai aišku, kad ne. Tai aišku, kad jisai ten ir balansuoja, ir ten tarėsi su Pentagonu ir, ir panašiai. Ir kai gauna jis tuos irgi signalus iš Pentagono tokius pačius, tai aišku, kad ta įtaka yra na, jam dar didesnė ir jisai daro tuos sprendimus. Tai čia to, šitoje vietoje aš netgi sakyčiau iš esmės pritariu, bent jau iš dalies pritariu. Taip. Bet ką aš noriu vat, papasakoti, tai, nu, ir jau papasakoju iš esmės, tai yra, nu, vat, kaip veikia rusai. Kaip veikia rusai. Tai... Jie vis tiek suranda būdą ir prieiti, ir, ir kas kas šiuo atveju gerokai pavojingiau net už tą moralinę poziciją, na, tikrai, bent jau aš negaliu niekaip jo pateisinti už tai, kad būtent dėl jo sprendimo žūsta Ukraino žmonės, bet kas dar yra svarbiau, na, jisai yra... Jis iš tiesų yra susijęs tiek su karinė pramonė Jungtinių valstijų, tiek na, su daugybė dalykų dėl savo to SpaceX'o, dėl... Tai, na, tai yra grėsmė, kad Jungtinės valstijos nėra tiesioginės grėsmės, kad nu, kaip kažkas čia formuluoja, kad nors... Irgi yra Jungtinėse valstijose šiuo metu yra keliami klausimai ten daryti tyrimą dėl to, kodėl jisai priėmė tokius sprendimus. Ir čia rimtai, čia kongrese siūloma daryti tyrimus, ta prasme, nes nu, čia yra saugumo dalykai. Tai vat, aš tikrai nemanau, kad jis ten karo atveju staiga prisijungtų prie Rusijos. Aišku, kad ne. Bet, nu, kai tai yra tokios, tai. Tokia galia ir tokia įtaka ir būtent su saugumu susijusiose srityse turintis žmogus,
Tai, na, tai jis veikia ir Amerikos poziciją. Galima aptart moralinę dilemą, nes sekmadienį mūsų laidoje su Audrium, ten, sakau, virš 50 buvo viena apie tai. Nu, beveik viena apie tai, mes susikibom. Ir jo pažiūrų žmonės, Audrius, teigia, kad Maskas ir taip labai daug padėjo, jis yra tiesa, ir maždaug jis neprivalo daugiau padėti. Mano manimo, tai yra moralės klausimas, jeigu tu gali padėti, tuo labiau, kad tai nelabai daug ir kainuoja, ten tik tai mygtukų paspaudimas būtų kompiuterėje, tai tu turi padėti. Ir ten labai daug, tam aplinkui tai yra daug, kaip čia pasakyti, izotopai čirškinasi aplinkui šitą klausimą. Aš, ko gero, iš vis trečios pozicijos laikyčiausi. Aš manau, kad, na, aš nesutinku, kad, kad Maskas labai daug padėjo. Aš tai tą sutinku. Tai pirmiausia yra viešas faktas, kad už Starlinką bent jau nemažą dalį mokėjo, ne tik tai moka, bet ir mokėjo Amerikos vyriausybė. Dabar dar, kiek aš žinau, ir Lenkija moka už jį. Tai yra, kalbant apie tas tiesioginės išlaidas, tai čia yra faktas, kad toli gražu ne Maskas, na, sakėjim taip, ne vien Maskas moka, tai yra vienas dalykas. Ir mokėjo. Tai labai svarbu. Taip. Būtent, ne, tai buvo nuo pradžių. Tam kritiniam valdom. Taip. Ir antras dalykas, tai, na, vėlgi, čia ne man turbūt aiškinti, ne aš esu verslininkas, bet taip, kaip aš suprantu verslą, tai visa tai, ką darė Maskas, yra verslo investicija. Tai yra tokią reklamą, tokį išsibandymą karo sąlygom, jis neturėjo kur daugiau gauti. Jis investavo į savo verslą. Už tai, mano galva, gavo milžiniškus dividendus. Ar tai galima vadinti kažkokia parama? Ypač kai, vėlgi, jeigu nebūtų visų tų dalykų, kurie išlindo po to. Bet būkim objektyvus. Tai parama pagal faktą, nepaisant to, koks jo psichinis santykis su to, ką jis darė. Pagal faktą tai buvo tuo metu parama kritiniam valandom. Labai svarbi parama. Tai taip, aš paties fakto, kad jo Starlinkas prisidėjo prie ukrainiečių, na, bent jau sugebėjimo gintis, tai aš tikrai neneigiu, tai būtų kvaila, tai va, dabar šiom dienom čia Budanovas irgi Ukrainos karinės žvalgybos vadas komentuodamas tai. Irgi pripažinęs visą tai, kad jie turėjo tą problemą su būtent su atakom, jisai tuo pačiu ir pasakė, kad taip, ta technologija, kurią suteikė Maskas, taip mums ir daug padėjo. Bet, na, vėlgi, čia sakau, čia nėra vertinimo problema, aš paties fakto neneigiu, bet, na, tu tą faktą gali vertinti vienaip ir kitaip, tai aš vertinu, kad tai yra verslo investicija, o ne, nes kai mes kalbam apie paramą, mes dažniausiai, na, kaip čia pasakyti, aišku, įvairiai žmonės vertina, bet dažniausiai yra kalbam, na, suprantam arba suvokiam, ir čia vat savokos turbūt yra svarbiausia, kad tai yra labdara. O tai tikrai nėra labdara. Taip, parama, okay, sutinku, bet tai tikrai nėra labdara. Sumarizuojant Masko temą, ar galima laikyti, kad tu jo vietoj būtum paspaudęs tą mygtuką, kuris leistų toliau duoti ryšį tiems vandens dronams? Neabejotinai, bet čia matai, čia toksai yra reikalas, kad nu, ką aš daryčiau jo vietoje. Aš pirmiausia Amerikos vyriausybės ir Baideno vietoje daryčiau visai kitaip. Ir čia yra netgi daug daugiau, nepaisant to, kad šiandien mes kalbam apie Maską ir aš manau, kad tikrai reikia kalbėti ir tai yra didelė saugumo problema. Maskas tapo ir mums, ne tik tai ukrainiečiams, ne tik tai pačiai Amerikai, ir mums tapo didelė saugumo problema ir apie tai reikia kalbėti, bet nepaisant to, jeigu kalbant apie, na, ką aš daryčiau, tai aš priminsiu vieną dalyką, ką tikrai nuolat priminsiu. Mes iki šiol kalbam apie naikintuvų tiekimą Ukrainai. Buvo 3 dienos ar 4 dienos po karo, ar savaitė, aš tiksliai nebeprisimenu. Invazijos pradžios turime. Jo, nuo dabartinės invazijos pradžios. Kai buvo sutarta aukščiausių lygių ir Europos Sąjungos šitas užsienio politikos vadovas paskelbė, kad yra sutarimas dėl, aišku, ne dėl F-16. Dėl 29 lenkiškų. Jo. Kas sustabdė? Bidenas. Bidenas? Būtent Bidenas. Ir
Ir vat įsivaizduok, kaip karo eiga, pati karo eiga galėjo pasikeisti, jeigu tas sprendimas nebūtų priimtas. Tai čia jau tik tai vienas pavyzdys, ar ten galima kalbėti apie tai, kaip Bidenas iš esmės prisidėjo, kad tas karas iš vis prasidėtų savo neveiklumu, galima sakyti. Ten. Tai čia, žinai, nu, vat, tu paklausai, ką aš daryčiau. Tai aišku, kad aš daryčiau taip, bet tada galima reikia sakyti, aš daryčiau ir vietoj Bideno kitaip ir... Gerai, sumarizuojant numeris 2, Maskas tikėtina ir aš pats vartuoju sekmanį tą sauką naudingas idiotas ir jis tokiu tapo dėl to, kad jis pasiklausė rusų įtakos agentų ir netgi kalbėjosi su rusų oficialiais asmenimis, tikėtina ne su pačiu Putinu. Taip, ne, tai čia yra iš abiejų pusių patvirtinta iš esmės, kad jis yra kalbėjęs su Putinu ir vėlgi. Kalbant apie Rusijos įtakos operacijas ir ypač kalbant apie Maską, nes jo tas psichologinis portretas yra pakankamai aiškus. Mhm. Tai va tokiems žmonėms rusai visada taiko tą tokį, na, žiūrėk, va, Putinas su tavim šnekasi. Ja, ja. Tu žiūrėk, čia, bet tu gali išgelbėt pasaulį. Pasaulį. Tu gali išgelbėt pasaulį, tu žiūrėk, čia yra, na, Rusijos įtakų operacijų abėcėlė. Čia, na, pirma klasė, pirmas trimestras, turbūt, aš taip sakyčiau. Okay. Gerai, Maskas, turim Maską, okei. Okay. Kas dar? Popiežių gal aptarėm. Oi, kaip faina būtų, dėl mano. Nes dar vienas, na, ko gero tą patį reiktų sakyti, Rusijos naudingas idiotas.